Labadiena. Kreipiuosi jūs greitosios medicinos pagalbos darbuotojų vardu, norėdamas priminti ir paaiškinti keletą dalykų. Pirma, atsižvelgiant į tai, kad valstybėje paskelbta ekstremali situacija, gyventojus informuojame, kad GMP stotis ir personalas teikia ir toliau teiks būtinąją medicinos pagalbą, nepaisant koronaviruso epidemijos grėsmės. Kiekvieną dieną sulaukime tūkstančių skambučių su vairiausios pagalbos prašymais. Visais atvejais stengiamės padėti. Noriu trumpai priminti, kas yra būtinoji pagalba ir į kokius simptomus reikia atkreipti dėmesį. Būtinoji pagalba – tai tokia medicinos pagalba, kuri teikiama nedelsiant arba netidėliotinai, kai dėl būklės gresia pavojus paciento ar aplinkinių gyvybei, arba tokios pagalbos nesuteikimas laiku gali sukelti pavojų sveikatai arba gyvybei. Trumpai priminsiu tokiom būklėm būdingus simptomus. Užsitęsęs spaudimo jausmas krūtinėje, plintantis į ranką arba žandikaulį. Staigus veido, rankos, kojos nusilpimas ypatingai vienoje pusėje. Staiga atsiradęs labai stiprus, bet kurios kūno dalies skausmas. Nekontroliuojamas kraujavimas. Ūmus dusulys arba apsunkintas kvėpavimas, ketinimas žudytis, sąmonės sutrikimas, staiga pasikeitęs elgesys. Užsitęsęs vėmimas arba viduriavimas, atsitiktinis arba tyčinis apsinuodijimas vaistais ar kitomis medžiagomis. Staiga atsiradė širdies ritmo sutrikimas. Staiga atsiradė regėjimo sutrikimai arba sunki trauma, įskaitant ir terminius, cheminius nudegimus arba šalčio poveikį. Jei yra šie simptomai, nedelsdami skambinkite numeriu 033 arba 112. Jei šių simptomų nėra, siekiant užkirsti kelią tolimesniam koronaviruso plitimui, norime informuoti, jog saugant mūsų ir jūsų sveikatą, į kvietimus, akivaizdžiai netitinkančius būtinosios medicinos pagalbos apibrėžties, greitoji medicinos pagalba nevyks. Tuo pačiu užtikriname jūs, jog konsultuosime telefonu arba nukreipsim jūs susisiekti su gydytoju pasikonsultuoti nuotoliniu būdu. Antra. Epidemijos laikotarpiu dispečerinės klausimynas yra išplėstas. Klausime, ar kontaktavote su koronavirusinė infekcija sergančiu, ar nesate grįžęs iš užsienio ir, jei yra galimybė ir paciento būklė leidžia, prašome pamatuoti temperatūrą iki GMP atvykimo, o dar geriau, jei pamatuosite arba pasimatuosite temperatūrą iki skambinant greitai medicinos pagalbai. Kadangi jau susidurime su atvejais, kai norima nuslėpti kelionių į užsienį ar karščiavimo faktus, kviečiant greitai medicinos pagalbą, prašome jūsų būti labai atsakingais ir suvokti, jog šiame etape be galo svarbu išsaugoti medikus. Akivaizdu, jog viena didžiausių grėsmių visuomenį sergantis medikai, be kurių niekaip negali veikti sveikatos priežiūros sistema. Siekiame suteikti saugią medicinos paslaugą jums. Norime, kad būtų saugu skubios pagalbos skyriuose laukiantiems pacientams. Siekiame apsaugoti GMP stotise ir ligoninėse dirbančius medikus nuo netikėto kontakto su pacientu, galimai užsikrėtusių koronavirusinę infekciją. Jūsų informacija, kurią suteikėte GMP dispečeriui, mums gyvybiškai būtina siekiant tinkamai rušiuoti skambučius ir tinkamai pasiruošti medikams. Norime pasakyti, jog GMP dispečerinės neregistruoja žmonių į mobiliuosius tyrimo punktus, kuriame galima įsitirti esant įtarimui dėl koronaviruso. Taigi, skambinkite 1808, jei 14 dienų laikotarpyje esate keliavęs užsienio šalyse ir ar turėjote kontaktą su galimu ar patvirtintu koronaviruso atveju. Ir ar yra vienas ar keli iš jų simptomų – temperatūra didesnė negu 37,3, kosulys, sloga, laužo kaulus, skauda gerklę. Karštojo linijoje 1808 bus įvertinta galima užsikrėtimo koronavirusų rizika, klinikiniai simptomai, nustatytas reikiamos pagalbos lygis, esant galimybė ir atitinkant sam patvirtintus kriterijus, kuriuos pasakys konsultantas, būsite užregistruoti į mobilų tyrimo punktą. Trečia, primename, jog koronavirusinės infekcijos įtarimas daugumoje atveju nėra kritinė būklė. Tad GMP dispečerinė nustačius, jog jūs būtina vežti į ligoninę dėl koronavirusinės infekcijos įtarimo, gali tekti palaukti GMP brigados tiek, kiek reikia laiko saugiai pasiruošti, paruošti GMP automobilį, bei būtų užtikrinta, jog ligoninės pacientų srautai leis jums papulti į ligoninę per įmanomai trumpą laiką. Prašome jūsų supratingumo ir tikimės bendradarbiavimo. Stiprus kartu!